Žiauri tikrovė. Štai ir vėl penktadienis, kaip ir įprasta nuo 11 valandos, Pulso eteryje naujame sezone vis dar prasidėjusiame tik rugsėjo pradžioje Žiauri tikrovė ir kartu su manim, tiksliau, aš kartu su laida vedu su istorijos tyrėjo ekspertu Aivaras Lileika. Studijoje taip pat pas mus. Labą dieną. Sveiki, gyvi. Būtų geriau užtektų ir tyrėjas. Labas, Erikai, labas. Aš žinok, vadinčiau ir ekspertų, nes iš tikrųjų tai čia galutinis ekspertum. Tas, kuris išmano arba ištyrė kažkokius dalykus, tai lietuviškai būtų tyrėjas tiesiog. Supratau, bet kokiu atveju sveikas dar kartelį ir toliau nagrinėjame mes Lietuvos istorijos visokius vingius ir kasgi šiandien. Tai toliau pratęsim tai, ką mes pabaigėm būtent ties ta vieta, kad iš esmės tas krikščionybės, karinis krikščionybės plitimas, jisai neatsiejamas tiesiog, kadangi tai Arabijos piemenų, kaip aš minėjau, ideologija, tai jinai neįsivaizduoja kitokios plėtros. To laikotarpį ir mes per tą istoriją būtent matom, kad tai yra karinė ideologija. Visiškai jokios taikos joje nėra. Tai yra tiesiog krūva vyrų, nuodėmingų, kurie įsitikinę, kad dangui kažkas tai gyvena, neša viešpatės grabą arba viešpatės kryžiaus į tas tamsuolių žemės. Ir kai atneša tą kryžių, visi aplinkui numiršta. Čia kaip vienas draugas sakė, netgi jeigu paimsim kryžius, yra miręs medis, nukirstas ir tiesiog nukirstas išdžiovintas medis. Kai tuo tarpu pačioje Biblijoje kalba, turite turėti gyvybės medį. Ąžuolas, sakykime, yra gyvybės medis. Liepa, obelis yra gyvybės, nes jisai yra gyvas medis, ten yra nukirstas. Tai vat su to nukirstų kryžiumi, ta šviesos ieškotojų armija tokia, iš kurių 10-15% idealistų, kita dalis dažniausiai būdavo kryžiaus dalyviai, apie kurios daug turbūt kalbėsim kitose laidose. Tai tiesiog žmogžudžiai, prievartautojai ir kiti nusidėjėliai, kurie krikščionių pasaulyje nutarė, kad jiems nėra vietos ir jos išsiųsdavo tada vaduoti Jėzaus grabą, atleisdami tas nuodėmes, kurias padarė ir kurias dar padarys. Įskaitant, kad pagonį nužudyti nebuvo nuodėmė, nesiskaitė. Nuodėmė buvo tik to atveju, jeigu krikščionį nusideda. Bet jeigu tu pagonį tenai išprievartavai nužudyti, tai nesiskaitė nuodėmė. Tai tik krikščionių pasaulyje galioja. Tai, žodžiu, tokias armijos viena po kitos ir eidavo tų nusidėlių. Kalėjimų nebuvo, taip galim sakyti, kalėjimus jau patiems užkietėjusiems labiausiai, kurie atsisakydavo į kryžiaus žygius eiti Europą tuo metu tik tai laikė turbūt. O visi kiti mirdavo kryžiaus žygius mūsų žemėje, prievartaudami, žudydami, vogdami vaikus netgi. Tai ir pakalbėjom apie tai, kad pradžiai mums su šitą armiją iš tikrųjų labai net nesisekė. Ir tas krikščionybės nešimas per tiesiogiai popiežiui pavaldžią armiją, kurią Šventoji Romos imperija imperatorius stengiasi laikyti pakrašty, nedaug dievė, ten Prancūzijai nusies visą. Ar pačioje Vokietijai, tai stengiasi laikyti ją pakraštijose, arba pakraštyje su Turkų imperija tuo metu augančia. Ir pakraštyje kitam, tai su mūsų imperija, Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, anksčiau dar trupučiuką Sarmatija. Tai ta armija labai sėkmingai kariavo, nes neturėjo ką praėjus, karas vyko mūsų žemėse, išskyrus pažadėtą rojų dangų, kur iš karto nukeliaudavo, be pirkimo indulgencijų. Tai, žodžiu, mes sėkmingai nelabai galėjom pasipriešinti ir mes matom Prūsijos atvejį, mes matom, apie jos kalbėsim kitose laidose, Livonijos, Lybių, Kuršo, Žemgalos atvejus, Estijos. Taip,
ten jie įsitvirtino ir kai pamatė, kadangi, kaip aš minėjau, kryžiuočių Švenčiausios mergelės Marijos ordino būstinė buvo Venecijai ir būtent venecijiečiai, genujiečiai tuo metu buvo, galima sakyti, ir Dono upės žiotis, ir Dono upė užvaldė, ir Krymą to meto, Tauridę, kur irgi iš esmės gavosi, mes buvom izoliuoti prekybą. Prekybinis tinklas, kur pas mus netgi damaskiniai plienai gaminti iš Hudžarato provincijos Afganistane būdavo įvežamas metalas, nes damaskinio plieno ginklai pasirodo buvo gaminami iš labai aukštos rūšies metalo, kurį mes įsiveždam iš Afganistano. Tai galit suvokti, kokie valstybė, kokie prekybiniai keliai, skaitant Indijos, buvo užmėgsti ir nekalbant apie gintaro, kuris be abejo su krikščionybė buvo nutrūkęs. Tai va, akivaizdoj tos apsupties ekonominės blokados milžiniškos ir vienos po kito nesiliaujančių tų kryžiaus žygių, tarp kurių aš minėjau tik 15% idealistų buvo ir 15% tų riterių, tai dažniausiai jaunesnieji sūnus, kurie negaudavo paveldėjimo kaip vyresnieji skirtingai. Tai tada į vienuolyną jos uždarydavo, kad nekiltų paveldėjimo problemos. Čia ir celibatas irgi su to surištas, kad tada tie jau negalėtų pretenzijų reikšti, nes tai yra įvesta kartu su kryžiaus žygiais celibatas, irgi pamiršom apie tai. O tai buvo tiesiog šeiminių bėdų sprendimas tuo metu Europoje. Ir kaip mes buvom apsupti iš visų pusių, jeigu pasižiūrėsim, Nemunas blokuotas per Klaipėdos Memelburgo pilį, Klaipėdą sudeginus ir Klaipėdos vėl tai Memelburgą pastačius, ką mes švenčiame, kaip sakiau, bepročiai iš tikrųjų, satanistinės apeigas. Satanistinėse apeigose buvo vietiniai gyventojai paaukoti savo dievams, ir pastatytas Memelburgo miestas sudeginus Klaipėdą. Ir dabar klaipėdiečiai švenčia būtent tą akimirką, kai tavo visa tauta, žmonės, vaikai buvo išpjauti, paaukoti satanistinėse apeigose. Ir visi miestai tą daro, Kaunas tą daro. Panevėžys lygiai tą patį daro, piliakalniai apleisti. Ir kodėl tie piliakalniai stovi? Todėl, kad mes priešinomės, mes nenorėjom priimti tą šviesią ideologiją. Ir priešinomės iki baisus nuostoliai, baisus dalykai aprašyti. Aš per tas laidas paskaitysiu po to ateinančiose, kaip viskas vyko. Taigi, kai viskas buvo apsupti, tai vat būtent tada atsiranda toks kaip ir koketavimas, sakykime, iš Kęstučio, Algirdo pusės, Gedimino, kaip aš jau praeitoje laidoje minėjau. Pavyzdžiui, Kęstutis iškėlė tokias krikšto sąlygos Vengrijoje. 1351 metais Vengrija ir Lenkija turi priversti Vokiečių ordiną grąžinti užgrobtąsias Prūsų bei lietuvių žemes. Tai kadangi, kaip buvo, Lenkai padovanojo jiems nepriklausančias Prūsų žemes kryžiuočių ordiną ir todėl jisai atsikėlė. Tai vėl priežastis, kodėl yra kryžiuočių ordinas, yra būtent to, kad tas karinis luomas vadinamosios Lenkijos padovanojo Šventai Romos imperijai popiežiui žemės, į kurias ir atsikėlė. Ir būtent Kęstutis sako, jūs padovanojat, jūs ir išspręskite tą problemą, tai jeigu pasitraukia ir jums gerai, nes pradėjo ir iš jų atiminėti iš tų pačių Lenkijos karinio luomo maistą, pinigus ir panašiai. Tie patys ne vokiečių, o Švenčiausios mergelės Marijos vienuoliai. Taigi, tas 1351 buvo tokia sąlyga, kad vokiečiai grąžintų. Buvo tas ne vokiečio mergelės Marijos ordinas. Abi pusę savo pažadų sutvirtino priesaikomis. Liudvikas, krikščioniška, čia jau tuo metu Lenkijos karalius, kuris buvo vengras, Anžu prancūzų kilmės Frankų imperijos, o Kęstutis pagoniška. Aš vadinu ne pagoniška, o sarmatiška. Iš tikrųjų, bet lotynų šaltinėse yra pagoniška, kuri beveik viens prie vieno yra su mitros apeigomis jaučių aukojimas. Tai yra tiesiog mitraizmo neatsiejama dalis, ugnies garbintojų dalis, ką mūsų istorikai vėl praleidžia. Trečią kartą buvo bandyta jau 1358 metais, kai į Lietuvą krikšto reikalams atvyko imperatoriaus Šventosios Romos Karolio IV delegacija ir tada iškėlė tokias sąlygas. Kryžiuočių Švenčiausios mergelės Marijos vienuoliai turi grąžinti Lietuvai užgrobtą žemės tarp Priegliaus ir Dauguvos bei išsikelti iš visos pajūrio į pietų Rusijos stepes ginti krikščionis nuo totorių. Čia jau vėl mes pradedam jau geopolitinius žaidimus su aukso orda žaisti. Perkeliamės juos į savo pakraštį, nes tų sektantų žudikų niekam nereikia, įskaitant imperatoriai. Tai 1373 metais popiežius Grigalius XI skatino Kęstutį, Algirdą ir jų brolį Liubertą vėl krikštytis.
Kitais laiškais skleisti Lietuvoje krikščionybę popiežius įsipareigojo Vengrijos, Lenkijos įpareigojo karalių Liudviką, Opolijos kunigaikštį Vladislavą, Mazuvijos kunigaikštį Ziemovitą, kuris buvo susigiminiavęs su Gedimino dukra Ona Berots, ir kitus asmenis susietų su mūsų valstybe. Būtent imperatorius, nes imperatorius norėjo kiek įmanoma šventosios atsikraistyti greičiau popiežiaus asmeninę armiją. Ta prasme, kryžiuočių ordinas tai yra popiežiaus asmeninė armija. Ir kiekvienas popiežius asmeniškai neša atsakomybę. Ir įsivaizduokit dabar, jeigu popiežius pripažys, kad jis suklydo ir staiga tie popiežiai būtų atskirti nuo bažnyčios už šitą klaidą, tai katalikų bažnyčia žlunga, todėl jie niekada nepripažins. Tai buvo teisingas Dievo darbas ir jeigu vėl galimybė susidarys, jie vėl tą teisingą Dievo darbą pakartos, kaip dori komunistai. Tai tiek 1349, tiek 1350, tiek 1358 ir 1373 metais planai krikštui liko neįgyvendinti. Ta prasme, buvo kalbama su tokia sąlyga tą ordiną, bet išlaikant savo savarankišką valstybę, savo pasaulėžiūrą, savo tą, sakykime, civilizaciją, kaip šiai dienai mes suprantame. Aš sakyčiau, sarmatą. Tai va tas paruošiamasis toks laikotarpis karų, kuris, žiaurių karų, apie kurį mes sekančiose laido 100 metų truko ir vat vainikavo tą, erškečių vainikos, galim pasakyti, vainikavo erškečių vainikų, būtent 1300 krikštas 1387 metais pasekoj vėl tam tikrų įvykių. Ta prasme, ruošiamas tam buvo iš tikrųjų ilgai. Ir bet kurio teroro, pavyzdžiui, tave terrorizuotų kiekvieną dieną naktį, tu turbūt, Erikai, palūštumėjai po 15-20 metų, jeigu tave kiekvieną dieną pjaustytų, badytų, arba išprotėtumai. Net nereikėtų gal ir 15-20 metų. Jo, lygiai turbūt mane irgi tas pats ištiktų ir bet kuris sveikas žmogus. O čia, įsivaizduokit, mūsų valstybė nuo pat 1200 metų, galim nuo 1009 metų įvardinti, patyrė tą terorą. Gyventojai, vietiniai žmonės, tai kokia dvasia, kokios pajėgos turėjo būti, kad mes atsilaikytumėm prieš tą terorą iki pat 1387 metų. Ir va tas karinis luomas, be abejo, sustiprėjęs, kaip aš praeitoj laidoje minėjau, jisai nutarė mano supratimu ir pašalinti tą žinių luomą dėl tos senosios pasaulėžiūros. Kad ta senoji sarmata, sakykime, būtų iškeista į naująją idėją apie šviesią ateitį, pažadėtą žemę ir šviesų rojų, kuris ateis Jėzui Kristui nusileidus ne iš kosminio laivo, bet iš dangaus į žemę. Tai vat šitą ideologiją jiems labiau tiko ir pradėjo tikti vis daugiau, kiek aš suprantu, žmonių, nes teroro akivaizdoje, kasdieninių žudynių ir skerdinių akivaizdoje, tik tai laiko klausimas, kada tu palūši. Arba kada tu ieškosi kažkokio tai varianto, kad tai liautųsi vis tiek. Tai va, mes turim tą pripažinti ir irgi, bet tai nebūtų tų 1387 metų, jeigu vėl nebūtų tam palankios aplinkybės susikloščiusios. Ir būtent, kad 1382 metais mirė Lenkiją valdęs karalius Liudvikas, Vengrijos karalius, kuris buvo kilęs iš Anžų giminės, iš Prancūzijos, tiesiogiai susijęs su Frankų diduomenė, tai yra Šventosios Romos, taip sakykime, to elitų patvirtintų popiežiaus su Karoliaus I, Karoliaus didžiojo 800-aisiais grubiai krikšto. Tai kai jisai mirė, nepaliko sūnų kaip įpėdinių. Ir Lenkai tada ėmė siūlyti valdovo sostą Lietuvos didžiajam kunigaikščiui Jogailai, nes variantas buvo arba vėl labiau integruotis su Vokietija, per Austriją šiuo atveju, per Habsburgų dinastiją, ir praras savo savarankiškumą ir vėl išlikti paklusniais tam karaliui, kurį visą laiką prižiūri popiežius, ar išrinkti tokį karalių, kuris kažkiek tai būtų valdomas, sakykime, tose aplinkybėse. Ir va, mano supratimu, geopolitinė aplinkybės taip susiklostė, kad Jogailai ir krito tasai, sakykime, kažkokio tai likimo Lietuvos galbūt kauliukas, ir tas kauliukas vadinosi Jadvyga, 11-metė mergina. 10 metų jinai buvo mirus, kai mirė jos tėvas nepalikęs įpėdinių Liudvikas, jinai buvo karūnuota. 10 metų Lenkijos karalienė, ne karalienė, o karaliumi. Pagal viską jin tapo karaliumi.
Ir 1385 metais rugpjūčio 14 buvo tarp Lietuvos didikų ir Lenkijos didikų pasirašyta sutartis, pagal kurią Jogaila pažadėjo apsikrikštyti kartu su savo broliais, apkrikštyti Lietuvą, bendrai valdyti didžiąją Lietuvos kunigaikštystę ir Lenkiją, paleisti visus esančius Lietuvoje Lenkų belaisvius, sumokėti pirmajam Jadvygos sužadėtiniui, jinai jau buvo pasirodo susižadėjusi, susižadavusi su Austrijos kunigaikščiu Vilhelmu netesybos, tai buvo apie 200 000 auksinių, florinai tuo metu sunkiai įsivaizduojama suma šiai dienai, 200 000 auksinių. Ir 1386 metais Jogaila atvyko į Krokuvą, pasikrikštijo, gavo eilinį vieną iš kelių šventųjų, nes jis buvo ir pravoslavų bažnyčiai, ir vokiečiai tam pasikrikštijęs, kaip ir Vytautas jau kelis kartus, gavo Vladislovo vardą, kartu su jo Aleksandro vardu pasikrikštijo ir Vytautas, ir po keleto dienų Jogaila susitokė su Jadvyga ir 1386 metais kovo 4 jau buvo karūnuotas Lenkijos karaliumi. Ir nuo to laiko tik tai Lietuvos valdovas galėjo tapti Lenkijos karaliumi. Tai yra, Lietuvos valdovai yra Lenkijos karaliai, o ne Lenkijos valdovai yra Lietuvos, ne priešingai. Ir čia galbūt kontekstas mūsų sąryšio su Lenkija, kurį būtų galim tyrinėti iki begalybės, bet eikime pamažu, aš dar grįšiu prie Piastų dinastijos, bet dabar aš trupučiuką dar kaimyninę šalį, kuri žinoma kaip Germanija, kaip Vokietija, kuri buvo Šventosios Romos imperijos, sakykime, patapęs tokių stuburų, karinių stuburų, nes kaip ir šiai dienai tai yra labiausiai apgyvendintos teritorijos ir labiausiai vienalytės tautiškai. Tai jos būtent buvo ir bus turbūt Europos savotiškas irgi žmonių ieškančių šviesios ateities ir galimybės išplėsti savo gyvenamąją erdvę kažkoks tai darinys. Ką žinant, gali vėl manipuliuoti tam tikrais dalykais. Taigi, Dubysos sutartis buvo prieš tai sudaryta. Mes ne tik dėrėjome su Lenkais, ne tik dėrėjome su Bizantijos imperija, bet dėrėjomės ir su vokiečių, su to pačiu švenčiausios mergelės Marijos ordinu. Tai yra su popiežium. Jeigu dėrybos su Lenkija pas mus buvo dėrybos tiesioginės su Šventosios Romos imperatorium, apeinant popiežių, tai ordino asmenį mes vykdėm dėrybą su pačiu popiežium. Tai va, toksai geopolitinis žaidimas labai įdomus, beveik netyrinėtas visiškai Lietuvos istorijai, būtent popiežiškasis Europos variantas ir imperatoriškas. Nes krikščionybė niekur ir niekuomet nebuvo suprantama kaip tiesa, tai yra arabų liaudės pasakos surinktos mužikams. Kad karinis elitas galėtų užsitikrinti pragyvenimą, bet karinis elitas būdavo patvirtinamas Vatikane. Ir čia bus trečias ciklas po naujų metų apie tai. Bet grįžkim prie Vokietijos. Taigi, buvo pasirašyta 1382 metais ir Dubysos sutartis, arba Dubysos sutarčių rinkinukas, tuo metu, kai Algirdas mirė ir Kęstutis tapo valstybės vadovų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir Rusijos imperatorium. Taip Algirdas savai vadinasi ir Kęstutis paveldėjo šitą titulą. Tai imperatoriaus bizantietiškai, mūsiškai tai būtų turbūt valdovas, karalius, karvedys, nežinau kaip pavadinsi, nepagadinsi. Tai tos sutartis buvo būtent vėl Jogailos ir jisai už pagalbą suteikta kovoje su Kęstučiu ir Vytautu, kurie būtent buvo Samogietijos, to karinio elito, Lokio kailyje. Dalis pažadėjo Jogailą, jeigu padės kovoti su to kariniu mūsų elitu, kryžiuočiams lietuvių žemės tarp vokiečių ordino valdų ir Dubysos. Tai yra to žemaičių elito pažadėjo kaip ir Mindaugas atiduoti padovanoti, kuris tuo metu buvo apgyvendintas taip tankiai kaip Olandija šiai dienai. Pagal pilių kiekį, piliakalnių kiekį, kapinynų kiekį, tai yra viena iš galbūt pati tankiausiai beveik vakarų Europoje apgyvendinta žemė tuo metu, todėl taip ir priešinosi ten. Negalėjo susijungti ordinai, nes tai buvo Olandijos pavyzdys, galima sakyti, tuo metu pagal gyventojų kiekį. Taigi, žadėjo be kryžiuočių sutikimo nepradėti bet kokio karo, teikti paramą kryžiuočių ordinui, tai yra popiežiui. Ir per 4 metus priimti katalikų tikėjimą. Jogaila pirmasis iš valdovų 150 tame metų trukusiame kare su ordinu
ketino atsisakyti teisių į Žemaitiją, nes Mindaugas būtent karūnos atsisakė, nes žemaičiai pasakė, baig išsidirbinėti ir tą armiją, kurią popiežius siuntė kryžininkų, sunaikino Durbės. Jeigu ta Durbės būtų pasiekus, mes būtumėm sunaikinti. Mindaugas būtų buvęs centro komiteto vadovas visiems laikams. Ir paskelbta šventojo, bet šiuo atveju baigėsi jam tragiškai Durbės mūšių. Ir tai va, Jogaila, matydamas, kad Kęstutis su Vytautu, su to kariniu mūsų luomo elitu, su rinktiniais kariais Lokio kailyje, lokistomis, samogetais, getais, bando išlaikyti vėl tą imperiją, jisai iš karto padaro slaptąsias sutartis su vokiečiais, su popiežium asmeniškai, tai pasakykime. Tuo metu šalia Lenkijoje, vat būtent, kaip aš minėjau, buvo susiklostysi tokia situacija, kad Piastų dinastija, kuri valdė Lenkiją nuo Meško laikų, tai grubiai nuo 922-931 metų Vatikano būtent patvirtintos pasienio zonai su Prūsija to meto esančias pabėgėliai iš Bizantijos imperijos, tai yra iš Rusijos priėmusios su sostinė Kijevu. Ir šita kunigaikštystė Rasija ten vadinosi, tai Prasija, Rasija. Pabėgė prie Vislos, gavo popiežiaus palaiminimą ir tos karinius dalinius kryžiaus žygiai iš tikrųjų Europai prasidėjo apie 770-780 metus po Kristaus, kai Karolis I, Merovingių dinastijos, pasiuntė karius į Sakonių žemės, originalė Sakonis, smalą verdantis, Sakus. Į Sakonių žemės pasiuntęs pirmosius karius, kad iškirstų šventasias giraitės, ąžuolus, viską ir įvestų savo tvarką. Tai va teroras prasidėjo kryžiaus žygių pagalba ir ideologija ne su žygiais į Jeruzalę, bet su Karoliaus priėmimu, dar iki priėmimo su teroru būtent kaimyninių žemių ir griovimu tos senosios pasaulėžiūros, kaip ko pasekoj, tai išsivystė į milžiniškus kryžiaus žygius, ko pasekoj net ir Amerika susikūrė, taip sakykime, kryžiaus žygių vietinius gyventojus išžudant. Tai va, paskyrė Venedų karaliumi, Vindų karaliumi paskyrė popiežius būtent Piastų dinastiją. Piesta, tai yra Indas, tai yra priklausomybė žemdirbių luomui, bet iškilęs į karinį luomą. Tai aš kaip minėjau, visa slavai yra tas žemasis mužikų luomas, nes kalba jų neleidžia veikti nei vaizduotai, nei mąstymai. Nes taip sutvarkyta, kad pagal Bibliją, čia Kirilo Metodijaus darbas, šiuo atveju ir apie jį kalbėsim kitose laidose dar. Taigi, tuo metu tas karinis luomas vienas negalėjo, buvo tik patvirtintas, kuris rinkdavo mokesčius, tas piastai, sakykime, ir 10% siūsdavo į bažnyčią, 90 savo kareiviams išdalindavo ir gyvendavo. Ir va tas karių luomas sustiprėjo tiek, kad apie 1374 to karalių luomo jiems iš esmės padarė jiems pavaldžiu pagal Košicės sutartį. Vat Liublino unijoje buvo tik tai tęsinys tos Košicės sutarties, galim pasakyti, mūsų valstybei. Bet tai buvo 10 arba 15% gyventojų, kurie dalyvavo įstatymų tvarkyme. Palyginus, kad ir su šią dieną, aš kaip minėjau, ar ne 0,001%, tai yra tik 140 žmonių Lietuvoje turi teisę įtakoti įstatymus. Tiesiogiai. O tuo metu turėjo 10-15%, tai va, demokratijos lygis, taip sakant, irgi degeneruoja, taip sakykime. Tai 1374 jie buvo pagal Košicės privilegiją atleisti nuo prievalių valstybė, išskyrus nedidelę duoklę nuo žemės, gavo išimtinės teisės postus valstybės užimti pinigų dalinimo vietose. Ir Jadvyga buvo dukra, jinai to vengrų karaliaus Liudviko ir Liudvikas I vengras. 1378 metais jinai susižadavo su Habsburgais, nes tai buvo Austrijos karališkoji irgi dinastija, su Viljamu Austrijos. Jai buvo 10 metų, jam buvo berods apie 15 metų. Tuo metu 10-11 metų mergaitė ir 15 metų bernužėlis susidraugavo, jis atvyko, gyveno Krokuvai, jau gyveno jos rūmose, beveik gyveno kartu. Ir jos tėvas prieš tai 1364 Liudvikas mirė Krokuvoje ir ją
dešimtmetę buvo patvirtino karaliumi Hedvig Rex Polonija, ne Regina. Rex tai yra karalius, Regina būtų karalienė. Ir būtent tas luomas didikų pamatęs, kad yra toliau integruojama į Šventąją Romos imperiją, kur karaliaus valdžia sustiprėja to pačio, ieškojo variantą, kuris padėtų jiems išlikti nepriklausomais ir būtent Lietuva buvo turbūt to teroro pasekoj, krikščioniško teroro pasekoj, ta valstybė, kuri ieškojo variantų ir galimybių, ypač skilus krikščioniškai daliai Lietuvos, kurią valdė Algirdas, tai pravoslaviška, bet vis tiek krikščioniška, ir ta sarmatiškoji dalis, lotyniškai pagoniškoji, lietuviškai sarmatiška dalis, kurią valdė Kęstutis. Mes matom tą dvivaldystę, apie tai bus sekančiai laidoje Kęstučio Algirdo dvivaldystę. Algirdui mirus, Kęstutis perima valdymą valstybei ir visi pamatė, kad jis tęs tą toliau liniją, sarmatišką liniją ir karas toliau tęsis. Tai visi pradėjo, ypač ta krikščioniška, pravoslaviškoji dalis, ieškoti variantų, kaip čia viską patvarkyti ir sutaisyti. Ir iš vienos pusės Dubysos sutartimis dėrybos su Vatikanu, su popiežium, o Krievos unija tai būtent buvo dėrybos savotiškos su to Lenkų elitu ir tuo pačiu netiesiogiai su Romos imperijos imperatoriais. Ir Krievos unija, Jadvyga, kuriai tuo metu buvo apie 12 metų, ir yra dvejopi Jogailos metai. Lietuvių istoriografija yra 1348 metais jo gimimas. Tarptautiniai, sakykime, yra 1362 gimimas jo. Tai vienu atveju, jisai pagal lietuvių šaltinius, jis turėjo būti 37 metų vyras, pagal vakaruose priimtą paprotį jis turėtų būti 26 metų. Nu, lietuviai mes iki pačiau manom, kad jis tai buvo 37 metų vyras ir 12 metų Jadvyga susitokia. Nu, tai vat įsivaizduokite, kaip kaip šiai dienai tokia santuoka būtų įvardinta. Kai 37 metų veda 11-12 metų mergaitė vyras. Aivarai, jeigu nieko prieš, gal truputį atsipūsti reklama muzika ir visai netrukus vėl grįšime eterį. Čia žiūri tikrovę Pulso eteryje. Radio stotis Pulsas. Žiauri tikrovė. Taip, grįžtame toliau eterį, Pulso eteryje žiauri tikrovė ir toliau kalbamės apie iš tikrųjų, prieš tai jau girdėtą keistą santuoką šiai dienai. Žiauri tikrovė, įsivaizduok 11 metų mergaitę su 37 metų subrendusiu vyruku. O šiaip, Aivarai, klausimas trupučiuką, o tai buvo normalu tuo metu? Kadangi tas karališkasis postas, kaip ir šiai dienai, nešė tam tikrus įsipareigojimus, tai būtent priklausimas tam luomui, kurį patvirtino popiežius nuo karolingių, tam karališkam luomui, tam elitui, taip sakykim, neišrinktam žmonių, bet patvirtinam centro komitete, priklausimas ir reiškia, kad tu savo asmeninio gyvenimo neturi, kaip ir šiai dienai, sakykim, imkim tos pačios princesės Dianos santykius su princu Čarlzu, ar ne? Matom, kad jinai pasirinkimo padarė vienokį, bet baigėsi jai taip, kaip baigdavosi visiems padarius karališkiesiams asmenims netokį. Tai vat jau nuo vaikystės būdavo tas toksai politinės santokos ir dažnai taip jau dar netgi jaunesni būdavo sutokiami.
Bet čia šiuo atveju matome tą 11-12 metų mergaitę ir tą, vienais atvejais, kaip sakiau, arba 26 metų Jogaila, arba 37. Lietuvos istoriografija iki pačiol vyrauja 37, vakarų pasaulyje kažkodėl vyrauja 26. Abudu skaičius naudoja, galbūt kažkas kada nors tikslesnius ras. Bet yra, taip, tuo metu tai buvo pakankamai įprasta, buvo neįprasta tik tai tiek, kad tokios mergaitės gimdydavo, ką Jogaila ir pasistengė padaryti, kad jinai gimdytų ir gimdydama jinai ir mirė. Tai va čia Jogailos didelis žygdarbis, apsėklinti 11-metę, 12-metę, 13-metę galbūt. Ir ko pasekoja 1399 metais gimdydama šitą mergaitę ir miršta. Tai va čia toksai galbūt neįprastas įvykis, kad visgi Jogaila ją apsėklino. Aš kitaip negaliu tai pasakyti. Teisinėse institucijose šiai dienai Jogailui už tai grėstų labai daug. Bet yra kita, jeigu pasižiūrėsim Romeos ir Džiuljetos istoriją iš tikrųjų, ten labai skaudi istorija, kas jeigu rašytojai ir dar domėsis, tai aprašyti tą istoriją, tiesiog pačios rankos kartais niešti. Tai va su to jaunuoliu priklausančiu Habsburgų klanui, kuris atvyko ir buvo sutoktas, Austrijas Vilhelmas kunigaikštis, kuris gyveno nuo 1307 iki 1406, o Jadvyga nuo 1373 iki 1399, kada gimdydama dukra jinai mirė ir dukra mirė. Tai įdomu tai, kad matosi, kad tarp jų santykiai, tarp Habsburgo ir tarp Viljamo ir tarp Jadvygos buvo labai glaudus ir tokie draugiški, matosi iš visko. Tuo tarpu Lenkų didikai tiesiog išmetė iš Krokuvos rūmų tą Habsburgą, surinko jo indus, kurie buvo patys brangiausi, išmetė kartu ir indus pro vartus tenai viską, tiesiog išmetė tą žmogų. Jogaila už tai sumokėjo 200 000 florinų. Toliau visą likusį gyvenimą Viljamas Habsburgas buvo tiesiog nelaimingo įsimylėjėlio pavyzdys, depresija susirgusio žmogaus, kuris mylėjo mergaitę, kuri gavo gyventi visiškai su keistu žmogum, gerokai ževyresnė ir gimdydama. Ir neužilgo ir pats Viljamas Austrijos, tas Habsburgas mirė irgi. Ir va čia mes galime dar vieną baisesnį istoriją pamatyti. Habsburgų ir Jogailaičių dinastijos priešpriešą. Gimimo metai, laikotarpis, kada būtent Krėvos unija padėjo pagrindą, kuris ir išsivystė į Habsburgų vėlesnę tą okupaciją, nes Austro-Vengrija tai buvo Habsburgų sukurta valstybė, kuri ir pabaigė tą, sakykime, Jogailaičių liniją dinastiją, kurią pradėjo būtent Jogaila, lietuviai. Tai čia yra žiauri tikrovė, antiek žiauri, kad aš niekam gyvenime nelinkėčiau papulti krikščionišką pasaulį, kuris iš tikrųjų pragaras dažytas pačiom baisiausiam spalvom yra. Ir tas matos asmeninėse gyvenimuose labai stipriai. Tai va, santuoka buvo sužadėtuvės panaikintas tarp Habsburgų ir tarp Piastų likusios moters. Ir vat jau toliau Jogaila vedė kitą moterį, su kuria tenai susilaukė palikuonių ir vaikų. Ir va čia prasideda ta Jogailaičių dinastija. Bet ilgai su Jadvyga Jogaila negyveno, nes jinai nuo jo gimdydama vaiką mirė. Tai čia tokia ir po to Vaityla, dabar neseniai numiręs popiežius, ją kanonizavo 1997 berods padarydamas ją šventąją, paskelbdamas šventąją. Jo, čia tikrai žiauri tikrovė, kai tu turi vaikus gimdyti, turbūt nelabai nuo mylimo žmogaus, o mylimasis ten po to irgi iš to turbūt. Ir vat jo brolis to Habsburgo, jo brolis būtent sukūrė, apsiženindama su kita, irgi iš Piastų kilusios, berods su Mazovijos kunigaikštyte, sukūrė tą galingąją Habsburgų imperiją, kuri vėliau ir buvo viena iš tų, kuri okupavo Lietuvą. Tai matosi, kad tos nuoskaudos irgi galėjo būti padėtos šito santuokoj, kur mes išprievartavom savotiškai tai vat ir buvo žiauri politika, žiauri tikrovė. Tai 1386 metais Krokuvai Jogaila pasikrikštijo, gavo Vladimiro Vladislavo vardą, vedė Jadvyga, buvo karūnuotas Lenkijos karaliumi, Krokuvą buvo atvykęs ir Vytautas, kuris buvo pakrikštytas berods 3 kartą jo Aleksandro vardu. 1387 metais Vilniuje pakrikštyti miestiečiai, kurie atvyko su tais
tinkamaisiais žmonėmis. Bajorai dar nelabai buvo. Ir bajorai su šeimomis. Ir tą galim pavadinti tokiu savotiškai aukštaitijos krikštu. Va tos aukštosios, ne žemosios Lietuvos, bet aukštosios. Tos etnografinės Lietuvos, kuri prasidėdavo nuo Anykščių, nuo maždaug Kernavės ir tęsiasi iki Mainiškių, tai yra iki Minsko. Va tos etnografinės Lietuvos krikštas. Bet ten jau dalis prie Mainiškių jau buvo krikščionis, tai jiems nelabai tas ir galiojo paprastiems žmonėms, bet tiems tinkamiesiams tarnybai tai buvo privalomas tas krikštas. Vilniuje viskas prasidėjo, žiemą be abejo, upės visi taip pat vasario mėnesį buvo tenai nardinami. Krikšto proga buvo paskelti 3 dokumentai, dar kitaip privilegijos, tai Vilniaus viskupystės vyskupui, Vilniaus miestui Magdeburgo teisė suteikta, prekybinė teisė, kaip aš sakiau, teisė atidaryti laisvą ekonominę zoną su Akropolium. Ir apsikrikštijusiems didikams privilegijo reikšmė buvo įteisintas luomas iš karto, tas karinis luomas, kuris kovojo, buvo perintas tiesiog finansiniais būdais. O pati unija tai buvo sąlygos valstybių suartėjimui. LDK, kuri buvo, apie kurią mes dabar kalbėsim, ta sarmatiškoji, ta seniausia galbūt tariška valstybė Europoje išlikusi ir kas galbūt galėjo vystytis, buvo tas vystymas sustabdytas ir nutrauktas. Bet buvo suvienytos jėgos, ne kovai su kryžiuočiais, bet kovai su popiežium, pasitelkiant Šventosios Romos imperijos imperatorių. Ta prasme, mes atsistojom Šventosios Romos. Popiežiaus reikšmė, po to, kaip aš ir minėjau, Žalgirio mūšio metu visiškai nublanko ir popiežius buvo priverstas nebe siuntinėti sektantų žudyti žmonės, bet pradėti pagaliau suvokti, kad gal ir be žudimų galima apsieiti, skelbiant krikščionybę. Buvo visos tos privilegijos suteiktos. Paties Jogailos įsakymo Vilniaus pilies papėdėje, kur buvo šventykla, berods su vėlinu surišta, arba su perkūnu surišta, arba su šventaragiu surišta vieta, bet su mirties apeigomis vėlino. Buvo sunaikinti židiniai, buvo sunaikinti giraitę, buvo liepta iškirsti medžius, namuose išmušti žalčius ir kadangi nieks beveik iš tų kunigų naujosios religijos nemokėjo lietuviškai, taip pat Jogailai pagal žodžius yra išvertęs Tėve mūsų ir tikiu Dievo tėvą į lietuvių kalbą ir lietuviškai mokinės vietinius gyventojus, nes vietiniai kunigai, kaip ir matome žodėje Bogžyce, lietuviškai nesuprato, Bogžyce, vieta, kur gyvena Dievas, mokino. Va čia gyvena Dievas, kaip pas mus. Aš trupučiuką daugiau šiandien paskaitysiu apie tai, kaip, ką sugriovė, ką sunaikino irgi tos pasaulėžiūros. Dar apie 1401 metais apie Jogailą buvo rašoma, taip su pajoka, pašaipa iš pačio Jogailos, jog jis dėl karalystės ir gražios moters leido savo ant galvos užpilti truputėlio vandens. Ta prasme, kad jisai tos krikščionybės kaip po tokios irgi dar nepriėmė iki galo. Kryžiuočiai, Švenčiausios mergelės Marijos ordinas rėmė Habsburgų kaltinimus iš karto. Esą Jogaila nelegaliai habsburgiečio žmona Jadvyga buvo pagrobęs. Tad Romoje rūpinosi, kad popiežius būtų pripažinta Jogailos Jadvygos santaka neteisėta, tačiau kurija visgi priėmė, Vatikano kurija Romoje priėmė, kad šitą santuoką daugiau duos naudos, o galbūt pats imperatorius Romos šventosios, kaip ir visada, pasakė, vėl atgal iškelsime iš Vatikano į Avinjoną pas prancūzų. Ir galbūt tos tremties, aš apie ją daugiau papasakosiu kitose laidose, galbūt tai vienas iš tų žaisliukų, kur būtent buvo pakirsta popiežiaus karinis dominavimas visoje Europai. Čia yra žodžiai apie tai, kad popiežius iš karto po visų šitų kaltinimų pasakė Urbanas VI, džiaugiamės viešpatie mūsų tėviška širdis džiugoje, džiaugiamės, linksminamės. Žodžiu, džiaugiasi, kad 11-metė susitokė su to vyresniu vyruku. Ir ataskaitoje rašoma, kad buvo statomas bažnyčios ten, kur buvo seniau alkai,
senosios šventyklos, tai yra visuomenės susibūrimo vietos, dažniausiai LK-vietės būdavo ne tai, bet visuomenės susibūrimo ir miestų pakraščiuose. O Giraitės viskas būdavo iškertama ir, kaip minėjau, tiesiog pilis pačios savotiškai taip irgi sunyko, nes centras miesto buvo perkeltas iš pilies, iš miesto centro į miesto pakraštį ir dabar netgi ir Panevėžys ir kiti galėtų iš tikrųjų pasižiūrėti 5 km spindulius, susiras Piliakalnį ir tai yra Panevėžio miesto pradžia, o čia pakrašty pastatyta ir nereikia proistorė ir yra istorija, o nėra atskiras dalis. Tai Piliakalnis kas yra? Tikrovė ar sapnas? Jeigu tikrovė, tai prašau Panevėžio žmonės ir įjunkite tai savo tikrovę ir pasakykit, ne, mes turim 3000 mečių istoriją ir švenčia miesto pradžią nuo pirmos pilies. Ir tada bus didesnė Panevėžiui garbė, pasirodyti prieš prancūzus, prieš pačius graikus, kad galbūt Panevėžiai senesnis už Akropolį graikų, už Atėnus. Nes čia gyveno ir prieš 3000 žmonės, ir pilį turėjo, ir miestą, ir amatai vystės, ir visa kita. Taip, kad privyrė košės mums tie Bogžyčios mokytojai apie vietas, kur gyvena Dievas. Buvo uždrausta naujakrikštams teikybinių atžvilgių mišrias santuokas daryti. Tai yra, jeigu tu esi katalikas, tu nebegali tuokti su pagonimi, pagonybė buvo už įstatymo ribų paskelbta, arba nebegali tuokti su pravoslavų bažnyčios atstovu, nebegali tuoktis. Tiesiog buvo, jau matome pirmas, sakykime, tokias diskriminacija religinių pagrindų, kuri vėliau išaugo iki valstybės visiško žlugimo. Tik tai katalikų tikėjimą, jeigu antra pusė priėmė, tai tada galima buvo tuoktis. Įsakyme buvo pažymėta, jeigu kas būtų vedęs rusę ar lietuvę, moteris ištekėjus už rusų turi sekti kataliką ar katalikę. Griežtai buvo įsakymas. Ir priimti Romos krikštą. Prie to jie gali būti verčiami net kūno bausmėmis. Ta prasme, vėl matome, kad tai meto, ta prasme, tos kūniškos bausmės ir represijos kartu su ta civilizacija pas mus ir suvešėjo. Jogailo dokumente pareiškia, jog jo broliams ir visies Lietuvoms didikams, tai yra kariniam tam luomui sutinkant, jis įsipareigoja visus lietuvių tautos gyventojus, kokioje jie bebūtų sektoje, patraukti, pašaukti, net jėga priversti paklusti Romos bažnyčiai. Lotynišką krikštą skelbintiems lietuviams privalomų ir draudžiant religinių atžvilgių mišrias moterystės santuokas. Žodžiu, padėjo konfliktą irgi tarp tos vadinamosios rytų Europos ir azijinės Europos, kurią bando visgi tai irgi rytų Europą, tai yra Rusija. Ta prasme, mes per tai buvo padėtas smegenyse konfliktas tarp pravoslavų ir tarp katalikų. Ir va ta fronto linija iki pačiai dienai smegenyse pas mus praeina. Tiesiog, ir jeigu šito nesuprasim, ką mes bedarysim, ta fronto karo linija vis tiek pas mus yra smegenyse ir tai yra nuo krikščionybės, katalikybės pas mus prieimimo per Jogailą ir mūsų karinį luomą, kuris tik tai kariškai viską suvokdavo ir tebesuvokia. Žemaičių krikštas toliau paskutinis buvo. Tai beje, dar įdomu tai, kad Krievos unija yra dauguma laikoma klastotė. Kad tokios kaip reiškinio nebuvo, bet čia greičiausiai tų pačių Habsburgo ir ordino įtakoj buvo, o gal ir pačių mūsų žinių įtakoj, kad tai yra negaliojanti. Bet matom, kad valstybės vis tiek susiliejo, susijungė ir tikėtina, kad tai buvo visgi. Bet šiaip yra manoma, kad tai yra irgi tiesiog vienas iš to meto daugelių feikų, tai yra apgavyščių. Kaip buvo, kaip nebuvo, bet tai įvyko. Žemaičių krikštas prasidėjo irgi 1413 metais ir, galim sakyti, baigėsi 1417 metais, kada Vytautas įsteigė Žemaičių vyskupiją. Ir iš karto sekančiais metais, 1418 metais, žemaičiai sukilo, pasipriešino Vytauto įvestai tvarkai, nes ten atsiuntė iš Čekijos, iš Bohemijos, iš tos pačios Lenkijos daug kunigų, vienuolių, kurie tiesiog nieko neveikia, kaip vaikščio Giraitę skirto, traiškė žalčius, tuo metu beje mes katinų neturėjom. Kai vienas istorikas pasakė, katinai parodo, kad Lietuvoje civilizacija atsirado. Iš tikrųjų, katinų mums nereikėjo, nes buvo žalčiai, kurie gaudė peles ir, atsiprašau, ką man tas katinas, jeigu pilna žalčių, kurie atlieka tą patį darbą. Tai jų katinų prireikė dėl to, kad žalčius beveik pas mus išnaikino. Tai čia lygiai tas pats, kaip aš minėjau, bulvės užvežė, mūsų ekonomika žlugo. Tai katinai irgi yra vienos tokios iš, sakykime, represinės valstybės žlugimo ženklų mūsų senosios.
kas kaip nebūtų keista. Tai sukilo ir pasakė, klausykit, užteks jums čia viską kapoti ir visas ryšius su mūsų praeitim griauti. Ir Vytautui parašė laišką moteris, kad jeigu taip, tai jos daugiau nebegimdys. Tai va tas moterų žodis, kad jeigu tu Vytautai čia dar siuntinėsi sektantus visokius, mes nebegimdysim. Bet buvo atskira Žemaitijos kunigaikštystės viskupija. Tai yra, nepamirškim, Lietuvos viskupija ir Žemaitijos. Tai irgi kaip atskiro tokio, sakykime, statuso išsireikalavimas Šventosios Romos imperijai. Tai vat, todėl Žemaitijos kunigaikštystė net ir caro minima kaip atskiras junginys. Ir kryžiaus žygiai iš tikrųjų neišnyko visą tai padarius. Mes tapom jų dalininkais ir nukraujavome kartu su visais tais kryžiaus žygiais. Ir aš tiesiog perskaitysiu keletą istorinių šaltinių visgi apie mūsų santykių su krikščionybė. Mes pamiršome, pavyzdžiui, kad labai krikščioniška buvo imti įkaitais vaikus. Pavyzdžiui, Islandija tai buvo netgi apkrikštyta, kai jų diduomenės karinis luomas išvyko dėrėtis dėl taikos, kad norvegai daugiau nebeužpuldinėtų Islandų, tai tuo metu norvegų krikščionis išsilaipino Islandijai, surinko jų vaikus, parvežė ir pasakė, jeigu jūs neprimsit krikščionybės, vaikus įžudom. Taip Islandija tapo krikščioniška. Taip, kad krikščionybės plitimas buvo tokiom pat priemonėm kaip ir komunizmo, kaip aš pasakojau. Ir va dabar aš tiesiog perskaitysiu apie 1400 metus, Simonas Daukantas tai aprašo. 200 žemaičių įkaitų, žemaičių to karinio luomo diduomenės vaikų, magistro, tai yra popiežiaus pavaldinio, Konrado paliepimu apvelkami, draponomis, apkalami ir jiems liepiama ganyti galvijus. Visi 200 žemaičių jaunuolių nusižudo. Žemaičiai vėl sukyla. Sukilimui vadovauti išrenkamas Kirvaila. Kovai skiriama visi likę ištekliai, net ir žambai, dalgiai, kiečiai, perkalamas į kardus ir agotinės. Paliekant dirvas medėmis augt. Moteris atiduoda visus savo papuošalus. Gausiai pasiryžę mirti, bet neprarast laisvės, parašo lotynišką ir vokišką laišką. Išklausykit jūs, valdovai dvasiški ir pasaulietiniai balso mūsų prapuolusių ir imkit mus taikiau kankinti. Mes esam laisvi žmonės, didžios kilties. Visą tai nori mums atimti šiandienos kryžeiviai. Negeidžia anie mūsų dūšios išganimo, nei mūsų moko pažinimo. Nei mūsų moko tikro pažinimo, tikro Dievo, nes tik tai prisidengia mokymų šventų tikėjimo, nori užimti mūsų žemę, mūsų turtus. Taip, jog mes tapę šiandien vargdieniais, lupami ir mušami turim rinkdamiesi, sukildami mūsų vargingą gyvybę užturėti, apsaugoti. Kaip tokie drįsta save broliais vadinti, kaip tokie gali mus krikštyti, kas nori kitą mazgot nuprausti, tas patsai turi švarių būti. Prūsai senai jau yra krikščionimis, vienok nieko nežino apie šventą tikėjimą. Tai lyg pagonimis tebe būdami, nes kai kryžeiviai siaubė svetimą kraštą, to kartu siunčia prieš akiją prūsus, įdant anie savo kraują pirmiau išlietų. Vienok to anie dar nesitenkina, plėšė ir degino bažnyčias, pikčiau už turkus, kurie jo labiau kankina žmogų, jo daugiau džiaugias. Ką mums krikštas? Mes galime ir be krikšto lygus prūsams būti. Iš pamažo mūsų nelaimė prasidėjo, bet kasdieną ana augo. Visus javus ir bartis tie broliai mums atėmė, nuengė nakties darbais mūsų pečius, nuo gimimo laisvus. Ir visus vargdienius žmonės neišsakytais lažais apsunkino. Užginę mums mūsų pačių giriose medžioti, ežerose upėse žvejoti ir su svetimais kraštais prekiauti. Kas mums dar skaudžiausia yra tas, jog kas meta ima mūsų kūdikius kaip po įkaitus ir vargina juos be kokio pasigailėjimo, taip, jog iš 200 ne vieno nebeliko, kurio jų motino galėtų pasidžiaugti, mes verkiame. Išklausykit mūsų tie, kurie teisybę mylit. Mes daugiau raudam, ne kaip kalbam. Jie mūsų diduomenę, vienus išvedė ir pavergė, kitus su žmonomis ugnyje sudegino. Už tą, jog anie savo kūdikį nenorėjo jiems atiduoti. Mus įveikė mūsų jaunas seseris ir dukteris grobė. Tie sakau žmonės, kurie kryžio ant krūtinės dievė, kaip mes jiems guodžiamės, skundžiamės. Anie melu vadina tai, kas yra visiems žinoma ir ką mes galime įrodyti. Nes vienas mūsų tėvūnas, vadinamas Kirkutis, didžios kilties, turėjo visų grakščiausią dukterį, kurią broliai kryžeiviai iš rankų tėvų išplėšę norėjo įžaginti. Dabar jos brolius norinčius užstoti ją nuo išgėdinimo pačius nužudė.
Visigina, kitą ūkininką Didžios Kilties, išvarė į Prūsus su pačia, su kūdikiais ir taip pat nužudė. Smulkio namus su apygarda nudeginę, gyventojus jos iškirto, vos patsai gyvas bei išsprūdo. Antrą bajorą Sungailą išvedė į Prūsus, apvergė, o turtus gerybės jo savo atėmė. Klausykit, krikščionių viešpatis. Mes nieko negalim viltis nuo brolių, negu to, jog anie mūsų nekaltų krauju suteptų savo kalavijus. Tapom jau krikščionimis, vienok neturi mūsų žemėje ne vienos bažnyčios, ne vieno kunigo, kursai mus mokytų švento tikėjimo. Dėkojam tik tai Lietuvos didžiajam kunigaikščiui Vytautui ir Lenkų karaliui Jogailui. Jie mus nekurios išmokė švento tikėjimo. Pasigailėkit mūsų, meldžiame krikšto. Atminkit, jog mes esam žmonės, ne gyvuliai, kurios galim parduoti, mainyti, dovanoti, nes esam sutvėrimų Dievo išmintingų. Pagal jo atvaizdą sukurti ir laisvę apdovanoti, kurią norim užturėti iki paskojo ir aną džiaugtis, kaip po visų švenčiausia, didžiausia Dievo dovana. Dėl kogi šaukiamės pas tėvą šventą įdint mus, per Lenkų vyskupus teiktusi priimti į skreitą, į globą. Bažnyčio šventos taipogi trokštam būti apkrikštytais vienok ne krauju. Ir va tas garsas per visą tiesiog tą laišką išplatino ir dar kryžiočiai norėdami pasiteisinti parašė. Žemaičių tauta turi didžiai kietą sprandą, tai čia popiežiaus jau vienuoliai. Turi kietą sprandą ir atkakliai susispirusiais daro, dėl to ėmėmės nuo jų įkaitus, kurios apkrikštijam ir geriau anos užlaikom ne kaip jų pačių tėvai. Lygia dalia 80 senų žemaičių, kurie vaikus savo į Marienburgą atnešę, buvo apkrikštijom pačius ir jų vaikus. Turėjo būti verkiama diena. Čia jau Daukantas įdėjo komentarą, toliau skaitau. Badui prasidėjęs 40 000 auksinių nusintėm jiems. Davėm javų ir gyvulių, visuomet mes su anais meilingai ir bendrai apsijėjome. Apie tą gali sakyti, ką nori. Tas velnės Vytautas paikina tos senus žalčius žemaičius, kurie bažnyčias ir pilis su žeme sulygino. Švento Mykolo paveikslą pastatė vietoje taikinio naudojo. Už tokią jų atkaklybę mes sudraudėme anos, nes visuomet teisingai valdome. Jo, tai vat didžiausia nuodėmė buvo, kad Švento Mykolo paveikslą naudojo vietoje taikinio. Jo, ir matome, kad iš tikrųjų tas pasaulis, tas teroras, apie kurį mes daug kalbėsim dabar apie tą skausmą, kurį mes pamiršom ir švenčiam tas šventes, iš esmės, sakau, satanistinėse apeigose, kančiose, paukotų žmonės, aš nežinau, kaip kitaip pavadinti, mums tai yra didžiausia šventė, bet tai yra psichinis didžiulis sutrikimas, moteris nelaiko savo išprievartavimo dienos šventę, vaiko nužudimą niekas nelaiko šventę, tuo tarpu lietuvių tauta tai laiko šventę ir tai yra, aš negaliu skauda, bet ką padarysi, jeigu tokie esam, bet pasižiūrėkime, žiauri tikrovė ir su to kartais reikia galbūt susitaikyti, jeigu negali pakeisti, bet jeigu galim pakeisti, tai keiskime, kažką darykime ir manau, kad kažką tai padarysime. Ir dar laiko turim, ar ne, kažkiek tai? Minutė. Tik tai minutė. Tai tada mes sekančią laidą, aš tiesiog įvadą padarysiu sekančią laidą, mes sekančiai laidoj, tada aš nespėjau paskaityti apie senosios teisės aktus, kurie buvo sarmatiškiai, kurie būtent palaikė kažką tai. Ir jūs iš tikrųjų nustepsite, galbūt kai kurie bus įdomus, bet yra išlikę ir 16 amžiuje, ir parašyti ir 15, ir 12, 13 teisynuose. Tai, pavyzdžiui, vienas iš įdomiausių dalykų, galbūt taip iš skaudžios temos į linksmesnę pabandykim nežiūriu, kad kaip skauda. Tai to pasiekoja greičiausiai teroro žudynių, gali būti, kad pas mus ir atsirado daug patystė. Su krikščionybės įvedimu pas mus buvo daug patystė panaikinta, bet iki krikščionybės tradicinė lietuvių šeima buvo daug pačių šeima. Tai yra vienas vyras, 3 moteris. Be abejo, tik tai tiek, kad dabar vyrų šiek tiek dar nuliūdinsiu, kad ne vyrai rinkdavosi, o moteris išsirinkdavo tos 3 su ko gyventi. Tai sekančiai laidoj kalbėsim šiek tiek apie papročius, kur kviečiau ir būtent pasiklausyti apie tos įstatymus, kurie dar yra išlikę. Ir tada mes jau pereisime prie Mindaugo, prie Kęstučio, prie Kęstučio, prie Algirdo, prie Jogailos ir Vytauto asmenybių. Iš tikrųjų, turbūt, kaip ir minėjau, pats įdomiausias laikotarpis, bet net turbūt vienas iš reikšmingiausių. Netilpami 2 laidas ir aš matau 3 laidos reikės. Bet kokia atveju dėkui Aivarui, čia buvo Žiauri tikrovė, susigirdėsime kaip ir įprasta penktadieniais nuo 11 valandos, nuo laidos kartojimas sekmadieniais nuo 12 ir laidą galite parsisiųsti iš interneto pulsas.lt pasiklausyti. Gero savaitgalio jums. Gero jums.
Radio stotis Pulsas.